Ei, nu, o nepažįsti. Čia svulai. O čia praėjo, žinai, kiek metų. Ką? 20 metų daugiau. Aš jis manęs neatpažįsta turbūt jau. Ne, jisai man priminė, žinai, tą jūsų kličką tokią. Arūnas ir Arūnas, sako. Tai kad vienas nerė, ne? No, vienas. Ar tau baterija nenusidės? Kaip čia? Dabar? Labą dieną, operatorius. Tikrai. O, tai ką, o uždaryta? Ar aš visą laiką buvo atidaryti? Irenai, priekį. Šitą pafilmuot. Kur patogiau? Prašau. Ar du paimu, nes gerai. Filės filmo, tai Sėsk į priekį. Užvairuolas. Tai... Aha. Nesvarbu, viskas gerai. Viskas tvarkočias. Turbūt pasibaigė savo... Akumuliatorius gali būti? Na, gali būti. Gaila. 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 Nu, tai vis tiek. Ai, nu ką darysi, visko nenumatysi. Taip. Dabar prisirišam pirmiausia. Aš pirmiausia ausinės, man ne nuo to pradėjau. Jau Tikrai nevykusiai juokauju, bet kur pinigai padėti. Gerai, gerai, apseisi. Suvalgiau, su sviestu patekas. Čia, reikia viską įsileisti. Pilas didelis. Išaugo. Dėko, tu, A tu žinok, beveik tada tiek pat svėriau į dabar tiek pat. Nekinta svoris. Nekint. 93 visą laiką, ką tu dabar čia? Matai, turi nepriklausomas ekspertas pasakyti. Nepriklausomas ekspertas, žinai. Taip, dabar per katuką vieną. Aha. O čia tik tai per juosmenį, jo? Gale. Ten per juos. Jūs anksčiau ultragarsą dirbote, ne? Taip. Mano dizertacijos vadovas, kažys buvo. Aš iš ultragarso gynęs dizertaciją atsigyniau. Už 3 metus dar. O dabar kaip? Kur? Ten? Ne, palaukit, ne, atidarysiu. Su ultragarso dabar nieko bendro, bet palaikom ryšį. Tas straipsnį dar pasirašom. Bet darbinė prasme nieko. Tai atsiprašau, kaip jūsų pavardė? Pagodinas. Pagodinas. Belis. Tai tas, kada tas buvo, kada ta prasidėjo dizertacija, kuriais metais? 90-ais kokiais? Prašau? 90-ais prasidėjo? Ar 2000-aisiais pradėjau. 2000-ais? 4-ais atgyniau. Jo, labai įdomu. Tiesa, kad matytume praskrendam. Mes taip matysim. Esu skrydęs panašiai su tokiu, su Lukuševičiu. Su vienu atskrydo. Jis į Riaugalą pas mane atskrido. Skris kada į Riaugalą. Kur nutūkti? Aerodromas yra, tai žinai, Himdimo. Aš pavalyčiau tą aerodromą, jeigu tu man iš anksto paskambintum. Kokiu mes galim su mažesniu? Ką? Su mažesniu. Šis labai greitai nešasi. Ant chemikų faktiškai. Sakau, ant chemikų labai sunku su jo patūpti. Oi, greitas yra. Nu tai, suprantat, jis ten ilgas gana. 400. Nežinau, aš jį klausyk, kaip čia mums sugalvoti nupirkus, jį parduoda. Parduoda? Ir ką už jį nori? Anksčiau norėjau už 11 000. Tai ne taip ir daug? Ne taip ir daug. Ir kas svarbiausia, kad tą sargą turi, mano brolis ten gyvena. Jonas. Jonas, jo. Jis ten nusipirko jo žemę va taip, arė prie aerodromo. Nu ką, dabar sėdėm aušinės ir bandysim skristi, ne?
Lukuševičius pas mane atskrenda tankiai. Aš jam vieną kartą net, nebuvo benzino pasiskraidyti, žinai, virš mano ūkės visko. Mes jam automobilinį 95 privarėm, važiavom toliau. Pasisenesniaus, aišku, laidos, jis tai vieną iš Kanados atsivarė. Žinai, Lukuševičių turbūt. Aš taip iš asmeniškai, ne, bet žinau. Dar jau aš, kad nepamirščiau, aš tas pažiūrėsiu, ar yra jūsų jaunystės foto. Šitą, kur nors elektroninį man pasakysi. Gerai, kai nusileisim, rašysim, gerai? Gerai. Ai tiesa, aš jau perverbuoju tos kariškius pas save. Galiu tą daryti. Tai. Ką? Nu, žinai... Demokratinė Lietuva viską gali. Jis dabar serga, supranti, jie bidavoja, kad jau jiem... Nu, nėra nesmagu, žinai, viskas. Gerai. Nuplėšia. Nu, sveikto. Girdi mane? Viena ausim girdi. Girdžiu. Mano namus atsimeni? Kaip? Namus atsimeni? Rodytum. Jo, tenai kažkur tai tave 6 fortą. Nie, čia tarp 1 ir 2. Tarp 1 ir 2. Va iš... Nuo čia 800 metrų, jeigu tiesiai. Į pietus. Kurioje vietoje? Sakykime, nuo valdymo šito bokšto 800 metrų į pietus. Tai ten... Raukaičiai bus ar kas? Ne, tai čia bus Jodelinė, o čia... Už Yliškių tuoj už griovos. Tai mes iškrisim pro. Jo, 800 metrų. Gerai. Aš parodysiu. Saulius pas mus, žinai, vadovauja viską, bet skraidyti jam beveik laiko nelieka, žinok. Man jo tiesiog gaila. Jam tiek daug bėdų, tiek daug organizacinių reikalų. Aš nežinau, kad jisai suspėja. Paduoda kaip nors šiuo metu? Orą paduoda kaip nors ventiliacija, ne? Šmelti. Aš jums pasakysiu, kada paduoda, tada koordinuoti.
žiūrėk, stovėjo. Žinau. Žalias angaras. Žalias angaras. taurė paskraidino lėkinį. Kelias mums baigės. Nu tai klausyk, įrašysiu čia. Nu tai tam negalėjau, bet šitam filmavau. Čia filmuoju. Kaip sėdom, tai filmuoju. Reiškia turėsi. Прилетели мягкосели, высылаете в запчастях фюзеляж и плоскостях. Neradau irgi kaip atsikabyti. O jau šalta, o jau gilu, tamsu, supranti, kai panirau po Kauno marių keturakės. Sako, žinai, ir paskui mane išmetė, kadangi į sparnus taip greitai neprisigėrė, išmetė paviršių. Jau apsivilkę su kailiniais visko ledukai. 100 kartų ačiū dariau. Ir už ką? Nu tikrai tokioj kompanijoje, tokiu metu, tokia proga, netikėta svarbiausia, neplanuota, tai jau, nu, žinai, Svarbu patiko. 10 metų į priekį. Kaip jubiliatai. Aš tokį malonumą tikrai neturėjau. Nu, skraidžiau su Lukoševičiu, skraidžiau, bet pas mūsų bet tai su kuo tu skraidėjai? prisiminimai daina. Vot kas yra.
balsą kirčiu. Aha, o ką? Kad tave, kur velniai. O ką, aš jau negaliu, Čia mano mokinys, va tu irgi gyriais mokiniais, bet aš irgi galiu pasigirti su Garniu. Pirmą kartą pakėliau. Kitaip galiu pasakyti, o jo tėvukas buvo tai mano mokinys. Ir tarp kitko užkinių giminė, bubutis. Aš nežinau, Ai, turbūt, žinau. Ai, matai, kodėl tu man niekada nesakei tada? Nu, pasai. Labai įslaptinta. Va kaip. Bet ateina valanda ir... Va, nu tikrai malonumas, ne, Saulio? Ne, nuostaba jau. Tyliu, nieko nesakau. Laikiusi vairukai. Čia atantos įrengti rankas ir čia. Kaip? Kaip vairukai laikėsi? Aš taip nelaikiau, bet aš jaučiau juos, laikiau, bet jisai irgi laikė. Kaip valio labai. Oi, žinai, kalnai. Taip, dabar atsistos. Opa. Česlovai, ranką ant žiedo. Ištraukiu. Jo, gerai, mama, gerai užpiniai toj vietoj. Kur čia tas spragtukas? Nu, ačiū, Dariau, nu padarėjai malonumą man. Nu, Tokiai fain. progai. Iš viso, tai aš pasakysiu taip. O mane, matai, Į mūsų Hebra Bachūrus pradėjo priimti. Tu dar tik 70. Jo, Bachūrus jūs Hebra. Nu, Raimond, tu jaunesnis už mane. Jo, aš jau 75. Labai ačiū, labai ačiū, tikrai nuostabu. Ar patiko? Ne, nu nėra žodžių. Aplamai, kad nesurežisuotum, nesuplanuotum, nesudarytum. Tai yra natūralu viskas, žinai. Tai smagu, kad beveik kaip svajonė. Telefonus turi? Aš turiu. Jeigu nepasikeitęs, tai tu paskambik, aš tau labai greitų laikų. O jeigu ne, sugalvosi, arba atskrisk, arba atvažiuok pas mane į Jeriuką. Gerai, susiskambinsim prieš. Jo, šitą darėjau, o per Skype'ą galima gal perpompuoti per pusę nakties. Tai gali. Ar yra pas tave koks? Ne, nu tai taip. Daugiau per tą Skype'ą. Aišku. Nu jo. Įdomu bus. Na. Gerai, nes čia visą taip sakant. Ačiū labai. Malonu. Susiskambinsim. Ne, tikrai. Po 20, žinot, kiek metų mes dabar? Po 23-22 metų. Matai? Bet tai, o čia 70 metų koks jubiliejus. 23 metus praėjo, Jo, aš dar ne pensijų buvau, aš jau 50 metų išėjau Tai pensiją. jūs buvote ne ką vyresnis už mane dabartinį. Jo, aš 50 metų išėjau pensiją, tad 47 metai. 37. Nu va, tai 67 buvo 5, tai jūs buvo 40, Aš kokių 7 metų. 47 metų. Jo, aš taip. Taip galvoju, matai. Galvojot, vaikučiai. Šelestas apie tai kalbėjo, supranti, Maskvoje per konferenciją iš Ostankino, jis matė, bet aš turiu tą įrašą. Man būtų įdomu įgaut man. Досы виска. Так, два мальчика там вяжут, делают что-то. У него вот как нужно молодежь воспитывать. Kaži, kaip Šelestas neturėjo. Ne, jau iškeliavęs. Jau turbūt iškeliavęs. Jau iš čia sunkiai buvo. Pas mane visą mėnesį. O Janusovas žuvęs jau seniai? Janusovas žuvo į tą iš Maskvos. Atsimeni tokį berniuką buvo atsivežęs. Atsimenu. Tas berniukas su jo žuvo priekinį kabinui. Berniukas sėdėjo, jie paėmė, žinai, nukeltuvo su Blaniku kampą. Kryme, staram Kryme. Taip. Paėmė kampą ir truko trosą. Janusovas matyt pedalą sumaišė, arba užkliuvo kojų, arba dar kas atsitiko, nu jis turėjo išvestis, jis geras sklandytojas buvo, karas. Ne į kalnus atsimušė, jis lygiai kalnus? Ne, krito aerodrome, tiesiog kildamas krito, į suktuką įėjo netoli žemės, jis bandė išlygyti, paskui jau visai pagal žemę. Ir tas vaikinukas? Į vaikinuką žuvo. Tėvas buvo pas mane atvažiavęs, su tėvu jie čia būdavo atvažiavę, atsimenis to jo. Va, tokie maskviečiai. O Janusovas taigi Vologdoj gyvena. Jo. Nu, va, Atsimenu, kai buvom tada, atsimenat, 65.
Jo, 5 metais buvo Kijeve. Ai, Kijeve, tu buvai? Buvau. Aš turiu nuotraukų visko iš Kijevo. Nu, tau reikia Aš turiu nufilmuotą, kaip jūs garniai kūrėt. Jo. Į 8 mm kino juostą. Vo, tai reikia perrašyti ją. Aš turiu įrašęs. Turi, nu tai bet pasikeisime. Kopiją reikia, tai pasikeisime, aš jums tą padarysiu. Jo. Nu. Aš tau padarysiu irgi daug ką. Ar ne per daug prikalbėjote? Jau čia likusiam gyvenimui 50 metų. Prisiminimų. Mums reikia 20 bus. Svarbu planus turėti. Jo. Svarbu turėti dabar svajonę, toliau ją materializuoti. Tai Česlovai paskaitykit, pirmas šių metų aviacijos pasaulis. Aviacinė užtikau, matai. Ir kas ten? Straipsnis apie mus, apie Vazmerį tenai. Nu tai skaitėm, bet tai pro šalį praėjo. Minėjau tam straipsnį. Gerai. Na gerai. Šių metų pirmam, jie. Labai ačiū. Nu dar kartą dėkui, labai sėkmės. Dievas te lydi. Ne veltui šiandien sakiau, kad sutikau labai gerų draugų per aviaciją. Na, o tai jau neturėtų draugų. O senis, ta? Senis prieš mane jisai. Nepatenkintas Laikykis, tau dar reikia 5 metus tiesą pragyventi. Nu kaip nonsense. Ot su tokia, supranti, pakilimu, aš pragyvensiu tą 5 metus. Pragyvensiu, ot užsispyriau ir pragyvensiu. Aš noriu tą sakyti. Palauk, aš skaitau, kad šitai, tai ko tau tada trūksta, jeigu tau pragyventi iki mūsų supranti. Čia 200 liet? Jo, 80 Venckevičius tau supranti blogesnis ar ką? Ne pavyzdys. Jo, o čia polis. Nu. Taip sakant, pasižiūri, o tai... O dabar stok čia, apeinam taip ir randam, kurioje vietoje bus veteranų emblema. Tai ne ant šito, Raimondai. Ant šito? Ne, ne ant šito. Jau nudažytas, va, šitas spalva nudažytas, va šitas, ant šito. Ai, tai ant sesniukė? Ant sesniukės. Nu, pats tą. Ant šitos. Tai tada viskas aišku. Tada viskas. Ant šitos. Čia. Kiek jis turi arklių? Čia galėtų būti, ar kur kitur. Jo, klasikinis dalykas. Kad taip sakant, prieini ir su... Lipi į kabiną, matai, kad čia yra veteraniškas, ten parašyta 150, 150, viskas aišku. 50. Tai reikės šitą lipduką paruošti. Nu jo, va. Tvarkoj. Tai dar mes galim, gal visi neišsilaksti, galim užtvirtinti, kad paruošti lipduką. Tai tu ten minėjai? Ne, tai aš tada paminėjau, bet taip ir liko neužpaveiksluota. Nu klausyk, tu man... Iš vieno lėktuvo į kitą. Šiandien man 10, draugai švenčia visi. Supranti, va, aš jam pasakau, sakau, man padarė lėkis. Jo, tik ką. Tokį malonumą, dabar va mano mokinys. Tai va. Šitas darė. Į mūsų organizaciją pradeda bachūrus priiminėti. 70. Jokas, nu. Baig. Supranti, mes taip maloniai suskridom. Tai gal norite paskristi su tai, jeigu ką yra norite, tai gali kažkas suskristi? Tai ne, tai mes jau Česlovai yra galbūt ką nors iš... O! Kyla visa gera byla. Aš ir Eugenijui pasakiau, kad jeigu bus norinti, tai tegul užsuka ratuką. Tai Eugenijus praskraidins, ar aš pats praskraidinsiu, ne problema. Tai tikrai labai ačiū, reikia pasakyti tada. Ne, tai mes jau skridom. Sveiki. Ne, tai tiesiog... Tave nevešiu tada jo namo, jį pažadėjau parvesti. Tai kiek gali paimti po vieną, jo? Nesakykim. Į lėktuvą tai vieną. Taip. Tai Raima jau, nu ką jam padarys, jau tai vers, jeigu jį nepaskraidins. Reikės gerą puodą, kad surinks. Tai jeigu tai būtų galima, tai už kiek laiko? Tai dabar, Eugenijus, mačiau, yra galima su Eugenijum skristi. Aš turiu svečių, vieną turiu čia viešinį ir du boksą. Jeigu norit, ar buvo čia iki bokso dėja, kur plūdės deda ant lėktuvo? Tai mes tik kalbėjom apie
sakyk, tuos visus diskus savo susimetėjai. Aš jums atidaviau jau. Ne, tu atidavėjai, bet aš dabar kad žadu daryti filmą. Jeigu tu dar gal ne visus sakau susimetėjai, tai